Sveiki, mano brangieji. Tai kągi, atėjo metas pažvelgti į 2026-uosius. 2026 pagal kinų kalendorių bus ugninio arklio metai. Tai šiandien ir apžvelgsime, kokius pokyčius visiems kinų zodiako ženklams atneš ugninis arklys. Taipogi padarysiu tokią pačią pokyčių prognozę, tik jau ne kinų zodiako ženklam, o įprastiniam. Na ir ugninis arklys su mumis bus nuo 26 metų vasario 17 iki 27 metų vasario 5 dienos. Tai šita pokyčių prognozė būtent bus aktuali šiam laikotarpiui. Tai žiūrėti šią prognozę reikia pagal savo kinų zodiako ženklą. Jeigu jo nežinote, paliksiu nuorodą aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ir ten tiesiog susirasite savo gimimo metus ir pamatysite savo kinų zodiako ženklą. Taipogi tokio pačio principo prognozes galite rasti ir 2025 metams. Tai yra kokie pokyčiai laukia visų įprastų zodiako ženklų bei kinų zodiako ženklų. Tai jeigu žiūrite prognozę 2025 ar 2026 metų sausio mėnesį, tai dar galite grįžti ir pasižiūrėti būtent 25 metų prognozes ir paanalizuoti, kaip jums jos išsipildė. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale, paspaustą patinka mygtuką, aktyvų komentavimą, dalinimąsi su jums artimais mylimais žmonėmis. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu tapti šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi, paspaudus užsiprenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Arkliai. Kokie pokyčiai laukia arklių ugninio arklio metais? Bei patarimas arkliams, į ką reikia koncentruotis 26 metais, kad metai būtų kuo sėkmingesni. Arkliai, jums iškrito monetų trejetas ir monetų dvejetas. Abi monetų kortos tai yra finansinės kortos. Monetų dvejetas reprezentuoja lankstumą, balansą. Jums gali tekti atidžiau išanalizuoti savo finansus, pajamas, išlaidas. Taipogi tai yra labai detalus laiko planavimas, kad visur suspėti. Monetų dvejetas dažnai reprezentuoja ir porą veiklų, iš kurių jūs gaunate pajamas. Pavyzdžiui, samdomas darbas ir individuali veikla. Pilno etato darbas ir pusės etato darbas. Pajamos iš darbo ir kažkokios tai pasyvios pajamos iš investicijų. Na, kad jūs nesudedat visų kiaušinių į vieną pintinę, taip, yra kažkoksai tai paskirstymas. Jeigu jūsų finansinė situacija prasta, tai šita korta kviečia labai atidžiai analizuoti savo finansus, kur keliauja jūsų pinigai, kam jūs išleidžiate daugiausiai pinigų, ar galima tas išlaidas kažkaip tai sumažinti. Finansinė analizė bus labai svarbi. Matome merginą stovinčią ant vienos kojos, tai reiškia labai svarbus balansas. Ir taipogi laviruoja su tomis dviejomis monetomis, taip. Tai reiškia, kad greičiausiai abiem monetom reikia paskirstyti vienodai laiko, vienodai energijos, kad tos veiklos būtų efektyvios. Tai gali būti net ir pavyzdžiui darbas ir studijos, taip. Jeigu turėsite priimti kažkokius tai sprendimus 26 metais, tai patarimas priimti juos būtent išanalizavus materialinę finansinę situaciją, kuris variantas yra geresnis iš finansinės perspektyvos. Na, o tuomet pas jūs keliauja monetų trejetas ir mes matome, kad abi yra monetų kortos, dvejetas ir trejetas, tai yra natūrali eiga, kuri vyksta, taip. Tai vat monetų trejetas jau yra orientuotas į mokslus, būtent kažką, kai mokomės per praktiką, savomis rankomis. Taipogi monetų trejetas yra grupinio darbo korta, kad žmogus nėra vienas, kažką daro grupėje. Ir vat panašu, kad turėtumėt sėkmę finansiniuose reikaluose, jums labai svarbus bus grupinis darbas, nesimkite finansinių veiksmų vieni. Labai svarbus bus bendradarbiavimas 26 metais. Kūrėte verslą, ieškokite verslo partnerių arba darbuotojus samdykite, arba įtraukite į tai šeimą,
kad nebūtumėte vieni. Jums labai svarbus bus kontaktai, svarbių ryšių užmezgimas ir kad tas ryšys būtų tvirtas, stiprus ir patikimas. Tokiu būdu jūs galite pasiekti žymiai daugiau. Monetų trejetas rodo bandymą sukurti finansinį stabilumą. Va čia mes turėjome dar tokį laviravimą, bandymą kažkaip tais išlaviruoti ir tada į pagalbą atkeliauja grupė žmonių, kažkas tai vyksta kartu su kitais žmonėmis arba tiesiog žmogus imasi kažko tais mokytis, ar iš kitų žmonių, ar kažkokios tai studijos, taip, per praktiką, galbūt tapsite kažkieno asistentu, jūs įsitraukite į tą sritį daugiau, jūs pradedat mokytis, tobulėti ir tokiu būdu pradedat kurti finansinį pagrindą. Tai vat jums bus 26 metais labai aktualus finansinio pagrindo kūrimas, tvirtų ryšių kūrimas. Ryšiai jums gali duoti 26 metais labai daug naudos. Detalus laiko planavimas turi būti ir lankstumas, nes galbūt vienu momentu jums reikės padaryti darbą vienam darbdaviui, kitu momentu jau jūs šauks į pagalbą kitas darbdavys, taip, jeigu jūs turėsite kažkokias tai dvi veiklas. Tai lankstumas bus labai svarbus. Na ir būtent raktinis žodis jums iškrito seseryje, brolyje vyrams galėtų būti, taip, ir apačioje parašyta bendruomenė, stiprus ryšiai. Tai vat būtent į ką jums reikia susifokusuoti, jeigu jūs norite sėkmės. Apskritai viską 26 metais jums patariama daryti grupėje, bendruomenėje. Kurkite bendruomenės, tai jums padės save realizuoti ir pasiekti didesnių aukštumų, negu turite dabar. Nebūkite vieniši vilkai, taip. Dažniausiai šitoje kortoje pavaizduojami 3 žmonės dirbantis ties vienu projektu. Ir čia jums iškrito 3 moteris, taip, tai keletą kartų jau visata nori jums pabrėžti stiprių ryšių naudą 26 metais. Tai bus jūsų metai, ugninio arklio metai. Tai linkiu, kad jie atneštų jums daug gausos, sėkmės visose gyvenimo srityse ir daug naudingų ir pozityvių naujų ryšių. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožkos. Kokie pokyčiai laukia ožkų 26 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis ožkoms apie jų 26 metus, į ką reikia joms koncentruoti savo dėmesį, kad metai būtų sėkmingi. Taip, ožkytės, jums iškrito didysis arkanas šventikas ir taurių valetas. Šventikas dažniausiai pas mus yra mokytojas, o taurių valetai pas mus yra vandens stichijos vaikai. Tai vat kas pas jūs čia gaunasi, mokytojas ir mokinys. Galbūt jums reikės kažkokio tai vedlio, kuris padėtų susivokti savyje, o galbūt vedlio, kuris padėtų išvystyti savo verslą sėkmingai, o galbūt vedlio jūsų studijose, moksluose. Šventikas yra žmogus, turintis daug patirties, išminties ir kurio patarimų verta klausytis. Tai 26 metais atkreipkite dėmesį būtent į žmones, kurie turi daugiau išminties, patirties. Ir jeigu jūs nesijaučiate tvirtai kažkurioje srityje, o gal apskritai ieškote savęs, tai tame kelyje ieškokite žmonių, kurie jums galėtų tapti mokytojais. Dvasiniais mokytojais, mokytojais versle, mokytojais studijose. Šventikas taipogi reprezentuoja tradicijas, viskas, kas susijęs su tradicijom, tradiciniu požiūriu į gyvenimą. O taurių valetas gali reprezentuoti
naują meilę, naują simpatiją, apskritai malones emocijas. Viskas, kas susijęs su maloniomis emocijomis, jausmais, gyvenimu ir darimu tai, kas jums širdžiai miela. Tai jeigu nuspręsite studijuoti, jūs turite studijuoti tai, kas jums širdžiai miela. Galbūt jūs nuspręsite, kad atėjo laikas savo hobį paversti savo darbu ir būtent pasiimsite tos srities studijas. Valetai taip pat pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros. Tai yra ne tik mūsų vaikai, bet pagyvenę tėvai, seneliai, o šventikas, kaip jau sakiau, religija ir tradiciniai visi dalykai. Tai galbūt pradėsite gilintis 26 metais į savo šaknis, į savo senelių istoriją, prosenelių istoriją, galbūt sužinosite kažką tais, ko iki to laiko nežinojote. Domėjimasis apskritai praeitimi. Kažkokie tai svarbus įvykiai gali būti susiję būtent su jūsų šeimos nariais ir tradicijom. Galbūt įvyks kažkokio tai šeimos nario vestuvės, gali būti ir jūsų vestuvės. Galbūt turėsite krikštynas, pirmą komuniją. Visos šventės, kurios vyksta šventyklose, bažnyčiose. Viskas, kas susiję su senais laikais, giliom tradicijom. Taurių valetas yra jausminga korta, šventikas yra religinė korta, galbūt jūs suprasite, kad atėjo laikas jums labiau pasigilinti į savo religiją, jūs pajausite tą vidinį troškimą, kad galbūt aš esu pasimetęs savo gyvenime ir nerandu atsakymo būtent toje materialinėje erdvėje, galbūt atėjo laikas man pasigilinti į savo religiją. Galbūt susirasite kunigą, su kuriuo pradėsite bendrauti, klausti gilesnių klausimų ir jisai bus tas žmogus, kuris jūs padės kažkaip tais nukreipti naują kryptimi. Taurių valetas yra kūrybinė korta, viskas, kas susijęs su jausmais ir kūrybingumu. Tai galbūt jūs mokysitės kažkokių tais labai kūrybinių dalykų. Tai 26 metais jums bus labai svarbus žmonės, į kuriuos jūs galite lygiuotis. Atkreipkite dėmesį į jų išmintį, į jų patarimus. Studijuokite tai, kas širdžiai yra miela. Galbūt atėjo laikas jums tapti mokytojais, jeigu jūs turite sritį, kurioje būtent jaučiatės kaip žuvis vandenyje, taip, kad ta sritis jums yra labai mėgiama. Jūs turite daug patirties, tai galbūt atėjo laikas tapti mokytojais. Ir jūs turėsite mokinių, kurie jūsų klausysis. Jeigu bus santykiai, tai tie santykiai bus grįsti stipriomis šeimos tradicijomis. Jie bus tradiciniai, taip, kaip, ką įsivaizduojat, kai pasakau žodį tradiciniai santykiai, stabilūs santykiai. Tai galite surasti, būtent jeigu neturite santykių, 26 metais galite surasti tokius labai tradicinius, stipriomis vertybėmis grįstus santykius. Na ir jūsų raktinis žodis yra ryžtas, siekimas, bandymas, nusiteikimas kažką tais pasiekti. Tai nepamirškite ryžto. Ryžtas gali jums duoti skanių vaisių 26 metais. Jeigu baigsis motyvacija, tai ryžtas jums padės nueiti iki pačio galo ir svarbiausia siekti. Jeigu jaučiate norą keisti profesiją, sužinoti daugiau, studijuokite, nenorite ilgų studijų, raskite žmonės, kurie yra pasiekę toje srityje, susisiekite su jais, paprašykite patarimų, įsidarbinkite asistentų, taip. Būkite žingeidūs ir darykite tai, kas yra širdžiai miela. Arba turėsite tokį netikėtą norą daugiau domėtis savo praeitimi, savo šaknimis arba dvasiniais religiniais dalykais. Tai ožkytės linkiu jums didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse 26 metais. Nepamirškite turėti autoritetų ir įsiklausyti į jų žodžius. Ir mokytis, domėtis. Galbūt tai bus metai, kai pagaliau susivoksite, ko jūs norite iš gyvenimo, jeigu iki to laiko dar nežinojote. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę.
pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Beždžionės. Kokie pokyčiai laukia beždžionių 26-aisiais ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia susifokusuoti beždžionėms, kad 26 metai būtų labai sėkmingi. Beždžionės jums iškrito lazdų devynetas ir monetų šešetas. Lazdų devynetas rodo dažniausiai žmogų, kuriam yra labai sunku, kur jau atrodo nepavyks pabaigti man tos užduoties, nepavyks pabaigti man to darbo, bet dažniausiai rankoje jisai laiko lazdą ir ta lazda yra jam atrama. Kažkam tai yra praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos, žinios, patirtis, kurios padės praeiti tą etapą, o kažkam tai yra artimieji, mylimieji, kurie parems. Ir va šitoje iliustracijoje mes matome moterį, turinčią daug žaizdų, kurios yra susiūtos. Tai reiškia, vat būtent tai, kas buvo išmokta praeityje, praverčia dabartyje, kad praeiti per sunkius gyvenimo etapus. Tai šiuo atveju panašu, kad jūsų parama bus tie ryšiai, kuriuos jūs sukursite su kitais žmonėmis. Kadangi jums iškrenta monetų šešetas, o monetų šešetas būtent reprezentuoja energetinius mainus. Tai gali būti finansiniai mainai, tai gali būti, kad pavyzdžiui kažkam jūs duodate pinigus, o kažkas jums atgal padeda su kažkokia tai paslauga, o galbūt jūs tiesiog vieni kitiem darote paslaugas ir tai nesusiję su finansais, taip, bet kokiu atveju tai yra energetiniai mainai. Ir toks jausmas, kad jums reikės išmokti keletą dalykų, tai yra pasikliauti kitais, suprasti, kad vienas lauke ne karys, kad kiti žmonės jums gali padėti, bet tuo pačiu suprasti, kad turi būti balansas, negali tai būti, kad jūs visada duodate, o atgal jūs nieko negaunate, bet ir negali būti, kad jūs iš visų tikimate ir niekada nieko atgal neduodate. Tai va jūs turite dabar paanalizuoti savo situaciją, kuri iš šių situacijų yra jūsų. Ir žinutė yra tokia, kad kai bus sunku, o mes visi turime tokių gyvenimo momentų, tai vat, kai bus sunku, turi įvykti energetiniai mainai. Jeigu norite, kad jums kažkas padėtų, jūs turite padėti kitiems. Jeigu norite, kad jūs savo darbe gautumėte daugiau arbatpinigių, jūs turite pradėti kitiems žmonėms už jų suteiktą paslaugą atiduoti didesnį kiekį arbatpinigių. Labdara, parama, galbūt jūs rasite pilnatvę būtent darant gerus dalykus, kurių jūs iki to momento nedarėte. Galbūt jūs jautėtės nuvargę ir toks jausmas lyg gyvenime nėra prasmės ir jūs pradėsite daryti kažkokius tai gerus darbus, užsiimti labdara, parama ir suprasite, kad va tame ir yra gyvenimo esmė – padėti vieni kitiems. Mes esame stiprus bendruomenėje, taip? Mes esame stiprus kaip grupė žmonių. Apskritai mes vienumoje nieko negalime pasiekti. Reikia svarbių kontaktų, reikia žmonių, į kuriuos lygiuotumeis, reikia žmonių, kurie duotų naudingų patarimų, reikia žmonių, kurie padėtų rūpintis kitomis gyvenimo sritimis, į kurias šiuo metu jūsų fokusas nekeliauja. Na, visada mes turime turėti ryšių. Tik vat paanalizuokite, kokia yra jūsų pamoka. Ar jūs visada visiems duodavot, o negaudavot atgal? Ar yra situacija, kad jūs reikalaudavot iš kitų, bet patys nelabai kam ką duodavot? O galbūt jūs jausite, kad darbas jums nebeatneša pilnatvės, kad jūs tiesiog nusiskiekenate darbe, o koks tikslas gyvenime? Ir tada jūs suprasite, kad atėjo laikas daugiau duoti ir pamatysite, kaip gyvenimas jums grąžina su kaupu. Nes, kaip sako,
Dievas, visata yra pasirengę duoti daugiau finansinių išteklių tiem žmonėm, kurie padeda kitiems, kurie rūpinasi kitais. O jeigu tu viską pasiemi tik savo, koks tikslas yra tau duoti daugiau? Kad tu nusipirktum geresnę mašiną, kad tu nusipirktum daugiau drabužių? Tai vat 26 metais nepamirškite dalinimosi ir energetinių mainų. Paslauga už paslaugą, pinigai už pinigus, dovana už dovaną. Gražus žodis už gražų žodį, nepamirškite girti kitus, motyvuoti, sakyti komplimentus. Jeigu jūs patys trokštate būtent, kad jūs kažkas pagirtų, pradėkite patys tuos komplimentus ir pagyros žodžius dalinti. Na ir jūsų raktinis žodis. Jums iškrito seserija, brolyje, gali būti ir apskritai bendruomenė ir stiprus ryšiai. Tai vėlgi ta pati žinutė, viskas apie tą patį, taip? Ryšiai, energetiniai mainai, buvimas bendruomenėje, galbūt atėjo laikas rasti bendruomenę, kurią jūs galite priklausyti, kurią jūs galite padėti ir ta bendruomenė gali suteikti jums pilnatvę, jeigu iki to laiko tos pilnatvės jums trūko. Tai bežionės didžiausios jums sėkmės 26 metais visose gyvenimo srityse. Linkiu, kad bendruomenės ir energetiniai mainai jums atneštų visko atgal su kaupu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Gaidžiai. Kokie pokyčiai laukia gaidžių 26 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia sukoncentruoti savo dėmesį gaidžiams 26 metais, kad metai būtų labai sėkmingi. Gaidžiai 26 metais galite turėti finansinės transformacijas, jums iškrito didysis arkanas pakabintasis ir monetų tūzas. Tai pradėkime nuo pakabintojo. Pakabintasis yra savirefleksijos korta, kai mes kabame žemyn galvą, mūsų kraujas suteka į galvą, reiškia, atėjo laikas analizuoti. Mes šitoje pozicijoje negalime eiti į priekį. Šitoje mes galime, bet kol kas jūs esate šitoje, tai reiškia, bus momentas savirefleksijai, reikės analizuoti, kur link jūs norite eiti, ko jūs norite pasiekti karjeroje, kokios finansinės padėties jūs norite. Pakabintasis taipogi yra slaugytojų korta, o slaugytojai yra būtent tie žmonės, kurie pasiaukoja dėl kitų. Tai vat gali būti, kad jūs turėsite pasiaukoti dėl finansinės sėkmingos pradžios. Taip, na, sakykime, paaukojat laisvalaikį, pasiemate naujas studijas, ir tas diplomas galiausiai, kurį gausite po 3-4 metų, tas pasiaukojimas taip jūs prives prie sėkmingų finansinių pradžių. Galbūt jūs paaukosite dalį savo santaupų, kad įkurti verslą. Na, kažkoksai tai vat pasiaukojimas gali būti. Taipogi pakabintasis rodo tam tikrą fiksuotą laiko tarpą, kurį jūs būsite šitoje pakabintoje padėtyje. Na, kaip pavyzdžiui, vaikelis išnešiojimas per 9 mėnesius. Bakalauras trunka 3 arba 4 metus, magistras 2 metus. Taip, kažkas, kas vyksta tam tikrą periodo laiką, ką reikia daryti va tuos 3, 4, 2 metus ar 9 mėnesius. Taip. Tai kažkas tokio fiksuoto susijusio su jūsų finansiniam perspektyvom pas jūs gali būti. Ir tuomet jums iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas rodo sėkmingas finansinės pradžias. Tai yra tik pati pradžia, kadangi mes matome pasėtą sėklą ir augalėlis pradėjo dygti į žemės. Taip, yra didžiulės perspektyvos išauginti tą augalėlį labai didžiulį ir labai stiprų. Tai monetų tūzas gali reprezentuoti naują verslą, naują darbą, naują profesiją,
naują poziciją esamame darbe, studijas, kadangi studijos mokslai mums padeda po to pasiekti karjeroje aukštumų, padidinti savo atlyginimą, taip. Tai gali būti investicijos, kurias pradėsite, taupimas, kažkas susijęs su finansiniais reikalais ir dėl to dalyko, dėl tos pradžios jums arba reikės pasiaukoti, ar laisvą laiką atiduoti, taip, ar dalį santaupų paaukoti, arba tai truks tam tikrą periodo laiką fiksuotą, arba prieš imantis tam tikrų žingsnių, jums čia yra žinutė, kad reikia atlikti savirefleksiją, pažiūrėti į savo vertybės, į savo emocijas, jausmus, ko jūs norite iš gyvenimo. Ir jau tik tuomet, kai jūs suprasite, kokios yra jūsų svarbios vertybės, ko jūs norite savo gyvenime, kokių rezultatų pasiekti, tai va tik po tokios refleksijos jūs galite imtis tų pirmųjų žingsnių. Tada jie bus ta linkme, kuri jums yra širdžiai artima, mylima veikla ir jūs galėsite tą augalėlį auginti ir visada mėgausitės ir tuo pačiu dar ir finansinė padėtis gerės. Tai va tokios 2 kortos jums iškrenta. Tai gali būti net investicijos į savo sveikatą, nes monetų tūzas gali reprezentuoti būtent sveikatą. Jeigu bus sveikata ir ta sveikata bus gera ilgą laiką, tai natūralu, kad ir pavyks daugiau uždirbti ir daugiau dirbti ir efektyviau dirbti. Ir jūsų raktinis žodis labai siejasi būtent su pakabintojo korta. Jums iškrito raktinis žodis gerumas, meilė kiekviename veiksme, kurį atliekate, tai pasiaukojimas. Tai vat būtent reikės pasiaukoti ir reikės daryti viską iš meilės, taip? Būtent tai, ko jūsų širdis nori. Tai atliekat savirefleksiją ir tuomet dedat pirmuosius žingsnius kažkokiame naujame projekte, naujame darbe, realizuojant save, keičiant profesiją, bet darot viską su meile širdyje, kad kiekvieną dieną atėjus į tas studijas, ar pradėjus tą verslą, ar atėjus į tą samdomą darbą, jūs jaustumėt, kad jūs galit padaryti daugiau, kad jūs galit kažkam padėti, kad jums nesinori po 5 valandos iškart bėgti namo ir ne minutės daugiau nesėdėti, kaip jums ten nepatinka, taip? Tai jums bus svarbus pasiaukojimas, meilė kiekviename žingsnyje, imantis tų naujų pradžių. Viską darot ne iš baimės, o iš meilės, pasitenkinimo, ant kiek jums yra įdomi, maloni ta sritis. Ir tokiu būdu jūs turėsite puikias perspektyvas sukurti kažkokį tais naują ar papildomą finansinį fundamentą, pagerinti savo sveikatą, įgyti kažkokių tai žinių, taip, iš studijų, iš mokslų, iš praktikų. Tai perspektyvos yra, būtinai jomis pasinaudokite 26 metais. Tai linkiu didžiausios sėkmės 26 metais visose gyvenimo sritise, išnaudokite tą duotą šansą ir nepamirškite gerumo, meilės kiekviename žingsnyje ir pasiaukojimo. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šunys, kokie pokyčiai laukia šunų 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia sufokusuoti dėmesį šunims, kad 26 metai būtų patys sėkmingiausi. Pasižiūrėkime, kas iškrito šunims. Tai pirmoji korta yra monetų ketvertas ir taurių trejetas. Ir čia yra 2 skirtingos energetikos. Monetų ketvertas yra susifokusavęs į savo pinigus, į santaupas, į finansinį fundamentą, kaip pasiekti gerų pajamų, kaip padaryti, kad karjera būtų aukštumose. Atrodo vis negana, vis fokusas keliauja į pinigus ir pinigus. Trejetas rodo džiaugsmą,
tiesiog šventimą kiekvienos dienos, buvimą su jum artimais, mylimais žmonėmis, mokėjimą rasti pozityvą kiekvienoje gyvenimo situacijoje. Tai jums labai svarbu 26 metais turėti sveiką požiūrį susijusi su jūsų finansinė padėtimi, sėkmėmis ar nesėkmėmis, visiškai nesvarbu, bet jūs turite išmokti atrasti laiko, pasidžiaugti, pabūti su jum artimais žmonėmis, švęsti net ir mažas pergalės. Jums gali atrodyti, kad man iki milijonieriaus statuso dar labai labai toli, bet jūs geriau pasižiūrėkite, ko jūs pasiekėte, kiek jūs pasiekėte, kodėl jūs savęs negiriate už tai, kodėl jūs neatšvenčiate tų mažyčių žingsnelių pergalių su jum artimais mylimais žmonėmis, taip? Viskas gerai, dirbkite, būkite atsakingi, bet suraskite momentą atsipalaiduoti, pasimėgauti kiekvieną dieną, taip, per daug neįsitempti, leisti įvykiams tekėti natūralia vaga, taip, nes monetų ketvertas yra, tokio labai užsispaudusio žmogaus korta, kuris viską daro schematiškai, tradiciškai. Ir visada taip pat, jisai neleidžia gyvenimui tekėti savo vaga, žmogus nori viską kontroliuoti ir ypatingai finansinę sferą, taip. Tai šiuo atveju jums reikia atsipalaiduoti 26 metais. Ir jūsų raktinis žodis, kuris iškrito, tyras, grynas džiaugsmas, pasitenkinimas. Vėlgi, taip, tokia pati korta, panaši energetika, panašus raktiniai žodžiai kaip ir taurių trejeto. Raskite galimybę pasidžiaugti, skirkite tam laiko, daryti tai, ką jūs mėgstate, kažkokiais hobiais susiimti, susitikti su jums svarbiais žmonėmis. Taurių trejetas taipogi reprezentuoja grupę žmonių arba būtent 3 žmonės, grupelė iš 3 žmonių, tai galbūt jūs 3 bandysite sukurti tą finansinį fundamentą. Galbūt jūsų šeima susideda iš 3 žmonių ir tie 3 žmonės visi bus susifokusavę į pinigus. O galbūt jūs turite savo verslą, kuriame turite 2 darbuotojus ir jūs 3 žmogus, taip. Ir jūs visi 3 būtent fokusuojat savo energiją, kad tas verslas užaugtų, taip. Gali būti svarbi grupelė žmonių arba 3 žmonės 26 metais. Ir taipogi kortos gali įsipildyti pagal iliustracijas ir būtent monetų ketverte mes matome būstą, tvorą, tai galbūt kažkokie tais reikalai bus susiję su jūsų būstu ir būtent su tais 3 žmonėmis arba su šventimu, galbūt kažkokie tais džiaugsmingi būsto pokyčiai įvyks, kuriuos jūs norėsite atšvęsti, galbūt jūs radote labai nuostabų butą, namą, kurį jūs išsinuomojate, galbūt nusipirksite nuostabų namą, galbūt sėkmingai pavyks parduoti esamą būstą ir norėsite tai atšvęsti. Kažkas tokio gali būti, bet pagrindas yra išmokite atsipalaiduoti, džiaugtis ir kartais paleisti vadžias iš savo rankų, taip leisti gyvenimui tekėti, būti momente. Nes jeigu jūs visada galvojate, kaip susikurti tą finansinį pagrindą, tai jūs visada esate ateityje, taip, jūsų mintis nukreiptos į ateitį. O kaip sako, gyvename mes tik tada, kada mes esame momente čia ir dabar. Tai išmokite būti momente čia ir dabar. Pasidžiaukite gyvenimu, nes tikrai yra kuo džiaugtis. Tai šuniukai, didžiausios jums sėkmės visose gyvenimo srityse, ugninio arklio metais, atsipalaiduokite, pasidžiaukite ir darykite tai, kas jums yra malonu. Taip pat nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Kiaulės, kokie pokyčiai laukia kiaulių ugninio arklio metais. Bei vienas raktinis žodis kiaulėms, į ką reikia susikoncentruoti, kad 26 metai būtų labai sėkmingi.
Norėčiau pradėti nuo jūsų raktinio žodžio ir jums iškrito transformacija, radikalūs pokyčiai, vidiniai pasikeitimai. Tai transformacijos greičiausiai vyks jūsų viduje, arba jūs gyvenimas privers pakeisti požiūrį, arba tiesiog jum pagaliau ateis toks nušvitimas, kad atėjo laikas labiau rūpintis savimi ir įgauti balansą, kadangi jums iškrito dvi priešingos energetikos kortos, tai yra lazdų devynetas ir didysis arkanas saikingumas. Ir saikingumas, dažnai sakau, reprezentuoja va tokius Indijos vienuolius, kad nesvarbu, kad ir kas benutiktų, niekas jų negali išmušti iš vėžių, niekas negali priversti juos sunerimti, pergyventi, jie yra visiškai tokioje ramybės būsenoje. Tuo tarpu lazdų devynetas yra žmogus pervargęs, jisai mano, kad jam nebepavyks pabaigti užduoties tam tikro gyvenimo etapo. Žaizdos ant moters kūno rodo, kad jinai turi sukaupusi žinių, pamokų iš praeities, nekartą nudegusi. Ir dažniausiai tos žinios arba artimųjų, mylimų žmonių parama padeda pabaigti tą etapą. Tai visų pirma, jums labai svarbu nepasiduoti 26 metais ir pabaigti tą, ką jau esate pradėję, bet šį kartą jums pavyks tai padaryti, jeigu turėsite balansą ir jeigu pasieksite aukso viduriuko. Saikingumas yra apie saiką. Tai reiškia, rūpinate savo sveikata, užtektinai miegat, skiriat laiko laisvalaikiui. Tai yra savęs apribojimo korta, tiesiog nuostabi korta save apriboti. Pavyzdžiui, pasimti kažkokią tai askezę, kai jūs, pavyzdžiui, save apribojate nuo saldaus, nuo cukraus, nuo kofeino, nuo svaigiųjų gėrimų. Vietoj filmų pradedate skaityti knygas. Vietoj sėdėjimo ant sofos pradedate vaikščioti kiekvieną dieną bent jau valandą laiko, taip. Kažkokie tais pokyčiai dėl jūsų geresnės ateities ir dėl to balanso jūsų gyvenime. Ir panašu, kad jeigu jūs nesuprasite, kad reikalingas balansas, tai gyvenimas duos jums tokias situacijas, kad jūs suprastumėte, kad vis dėlto sveikata ir stabili emocinė būsena yra žymiai svarbiau negu darbiniai rezultatai. Nes be sveikatos ir stabilios emocinės būsenos jums nepavyks pasiekti aukštumų karjeroje, geros finansinės padėties, taip, net ir paskutinius dalykus, ką jūs turite, tai yra pinigus, santaupas gali tekti atiduoti, kad atstatyti savo sveikatą, taip. Tai kam tai yra reikalinga? Tiesiog pasistengkite iš karto 26 metais, žingsnis po žingsnio, prisipratinti naujus kažkokius tai įpročius. Saikingumas kviečia žiūrėti į viską iš toliau, į didesnį paveikslą, taip. Tai reiškia, jūs turite mąstyti, kad arba aš dar padirbu 3 valandas ir perdegu taip, kad atkrentu porai mėnesių ir nebegaliu uždirbti pajamų, arba aš dabar baigiu dirbti, einu atsikvėpti, pamiegosiu porą valandų ilgiau ir galėsiu taip tempti, neatkritęs, nesusirgęs ir rytoj atsikelsiu produktyvesnis ir padarysiu daugiau. Tai jūs turite žiūrėti į tą didesnį paveikslą, taip. Ir plus jums reikės būtent balansuoti šitas dviejas energetikas, tai yra nepasiduoti ir eiti savo tikslų link, nesvarbu, kad ir kaip atrodytų neįmanoma ir sunku, bet tuo pačiu turėti tą balansą, ramybę, dvasingumą. Saikingumo korta yra labai dvasinga korta, susifokusavusi į dvasinius dalykus, tikėjimą, aukštesnės jėgas. Tai jums reikės atrasti balansą tarp ryžto, materialių kažkokių tais pasiekimų ir emocinės būsenos, religinių, dvasinių dalykų. Vien jūsų raktinis žodis, taip, transformacijos, radikalūs pokyčiai ir tuo pačiu dar ir vidinės transformacijos. Tai gali būti, kad jūs suprasite, kad pavyzdžiui, nebeliko prasmės, taip, ta užduotis atrodo, taip sunku ją pabaigti, nes o kokia prasmė?
Jūs taip būsite, pavyzdžiui, nuvargę, kad tie materialūs dalykai jūsų jau nebemotyvuos. Ir tada ateis momentas, kai jūs prisiminsite, kad yra kažkokie tais dvasiniai dalykai, kurie gali padėti nurimti, panaikinti nerimą, leisti gyvenimui tekėti sava vaga, taip. Saikingumas yra pati lėčiausia korta, tai reiškia žmogus yra labai atsipalaidavęs, taip, o lazdų devynete žmogus yra labai įsitempęs. Tai turite išmokti nepaleisti savo tikslo, eiti ryžtingai, drąsiai jo link, bet tuo pačiu su tokia stipria ramybė savo viduje, taip. Jeigu jūs to natūraliai nepadarysite, tai greičiausiai gyvenimas jums duos tokią situaciją, kad jums tiesiog vertybės visos jūsų galvoje apsivers aukštyn kojom. Kas atrodė yra numeris 1, gali nukeliauti į pačią apačią, o kas atrodė nelabai svarbu, taps labai svarbu, taip. Ir kai jūs pabaigsite tą užduotį, jūs būsite labai patenkinti ir didžiuosite savimi. Ar tas kažkoksai tai sudėtingas gyvenimo etapas, kuriame jūs esate pastrigę, ar kažkoksai tai projektas, kuris jau jum yra pabodęs ir toks neįdomus, taip, vis tiek reikia pabaigti tą dalyką iki pačios pabaigos ir tuomet jūs džiaugsitės. Bet koks bus tas projekto ar gyvenimo situacijos pabaigimo kelias, taip, tai vat būtų geriau, kad jisai būtų subalansuotas. Tai tuomet jūs taip lengvai praeisite tą pabaigą, taip jūs viską pabaigsite. Tai gali būti net ir, pavyzdžiui, studijos, taip, kad jau jum įgryso tos studijos, jūs esate labai nuvargę, bet jas kažkaip reikia pabaigti, taip. Ir stresas tiesiog pulsuoja jūsų galvoje, kad o Dieve, kaip čia man tą baigiamąjį parašyti. Tai tuomet prisiminkite va tuos Indijos vienuolius, kad jūs turite kažko tai imtis, kad ir jūsų vidinė būsena būtų tokia. Kad nenukentėtų jūsų sveikata ir kad sėkmingai sugebėtumėt pabaigti visas tas užduotis. Tai rekomenduoju nelaukti to momento, kai gyvenimas privers jūs atlikti šitą transformaciją, suprasti, kad balansas tarp materialinių ir dvasinių dalykų būtinas. Nelaukite, kol gyvenimas jūs privers tai suprasti, taip, tiesiog patys pasistengkite į savo gyvenimą įvesti tam tikrų sveikų naujų įpročių arba kažkaip save apriboti nuo dalykų, kurie nėra labai geri mūsų kūnui, taip, mūsų emociniai būsenai. Ir tokiu būdu jūs galbūt net pamatysite, kad įmanoma lengviau, greičiau, sėkmingiau, sveikiau pasiekti savų tikslų karjeroje, darbe, savame versle, taip. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais, linkiu sėkmingų transformacijų ir linkiu kažkaip tais pasiekti tą aukso viduriuką balansą, tuomet ir pajusite gyvenimo pilnatvę ir džiaugsmą. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji gali būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žiurkės, kokie pokyčiai laukia žiurkių ugninio arklio 2026 metais? Bei vienas raktinis žodis žiurkėms, kaip reikia elgtis 26 metais, kad metai būtų labai sėkmingi. Taip, žiurkės, pasižiūrėkime, jums iškrito valetai, lazdų valetas ir kardų valetas. Visų pirma, tai valetai reprezentuoja vaikus arba pirmus žingsnelius, taip, kadangi vaikai yra tie žmonės, kurie mokosi, jaučiasi, sakykime, dar nestabiliai, žengia tos pirmuosius žingsnius, klysta, stojasi, vėl bando iš naujo, taip. Tai vat suaugusiems žmonėms šios kortos gali rodyti, kad jūs jausitės kaip vaikai, nes darysite kažką naujo, kur dar nesate tikri, kaip tai reikia daryti, bet bandote, rizikuojate. Tai vat kardų valetas yra susijęs su komunikacija, pirmaisiais žingsniais komunikacijoje tiek rašytinėje, tiek sakytinėje.
Kas tai gali būti? Naujos studijos, jūs krausite į galvą taip naują informaciją. Kažkokie tais nauji kontraktai, naujos sutartys, nauji susitarimai, naujos idėjos jūsų galvoje, kurias norėsite realizuoti. Nuspręsite galbūt, pavyzdžiui, rašyti knygą, pirmoji daina, pirmoji poema, pirmasis dienoraštis, pirmasis vlogas, pirmasis pasirodymas YouTube platformoje prieš visus žmones. Na, kažkas, ką jūs bandote, pradedate ir mes matome, kad vyrukas stovi ant knygų, taip, tai vat kardai asocijuojasi su informacija, su žiniomis, tai gali būti svarbi naujiena, svarbus skambutis, kuris drastiškai kažką gali pakeisti jūsų gyvenime. Šviežia pradžia, naujas pasiūlymas, taip. Ir šalia jums iškrenta kitas valetas, kaip jau ir minėjau, lazdų valetas. Lazdų valetas yra ugnies stichija ir ugnis rodo aistrą, užsidegimą, motyvaciją, entuziazmą ir kažką tais darymą savo kūnu. Tai yra aktyvumas, didesnis aktyvumas, gali būti daugiau kasdienio judėjimo, gali būti netikėtai užsidegusi aistra sportui, kažkokiom tai sporto šakom, kažkokiem tai grupiniam užsiėmimam. Mes matome pavaizduotą merginą tyrinėjanti gamtą, o kaip mes galim tyrinėti gamtą? Tik einant, tik judant, tik čiupinėjant toje gamtoje kažką, taip, tai vis dėlto yra veikli korta. Ir vat kas gaunasi, jums miksuojasi žinios, viską, ką mes dedam į savo galvą, visas bendravimas su kitais žmonėmis ir tyrinėjimas, nauji potyriai, judėjimas, didesnis aktyvumas, fizinės veiklos, taip. Tai panašu, kad 26 metais jūs turėsite tiek kažkokių tais naujų susitarimų, tiek naujų kažkokių tai studijų, kažkokios tai analizės, knygų, vadovėlių skaitimo, naujų kontraktų ir taipogi papildomo judėjimo. Dėl kažkokios veiklos, dėl kažkokios idėjos gali užsidegti jūsų akis, tai būtent ta aistra, tuo entuziazmu. Tai tiesiog abi kortos rodo, kad jūs esate atviri pokyčiams, kad jūs rizikuosite, kad jūs bandysite, kad jūs mokysitės. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad nuspręsite daugiau keliauti 26 metais, bet prieš keliaujant, pavyzdžiui, atliksite kažkokią tai informacinę analizę tos vietos, taip. Gali būti, kad susifokusuosite į sportą labai, ko anksčiau neturėjote, bet prieš sportuojant jūs labai pasidomėsite, pasiskaičiuosite kalorijas, pasidomėsite baltymu, angliavandeniais, ląsteliena, riebalais, pasidomėsite, kiek kokia veikla kalorijų sudegina, pasidomėsite, kiek reikia vaikščioti, kokius pratimus daryti. Na, tai yra dviejų šitų energetikų kombinacija, taip. Kažką darote fiziškai, judate, bet tuo pačiu ir pasidomite tą sritimi, taip. Jūs norite, kad prieš darant kažką realybėje, prieš rizikuojant, prieš keičiant savo kryptį, jūs turėtumėt pakankamą žinių bagažą apie tą sritį, taip. Ir apskritai tai yra balansas ir miksavimas entuziazmo, aistros, užsidegimo, judrumo bei logikos, kritinio mąstymo ir žingeidumo. Tai vat šitie du dalykai kartu gali duoti jums didžiulę sėkmę ir didžiulius pokyčius 26 metais. Valetai taipogi pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros. Tai yra ne tik mūsų vaikai, bet ir pagyvenę tėvai seneliai. Tai galbūt kažkas svarbaus vyks jūsų tėvų, senelių gyvenime, jeigu vienas iš jų yra ugnies ženklo liūtas avinas šaulys, o kitas yra oro stichijos, tai yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai.
O galbūt kažkam šie 2 valetai reprezentuos 2 vaikučius, taip? Galbūt kažkam gims dvynukai, o galbūt jeigu turite vieną vaikutį, jūsų šeima padidės ir turėsite 2 vaikučius. Tai gali būti ir toks dalykas. Na ir jūsų raktinis žodis, kuris iškrito - progresas, plėtra. Tai vat būtent jūs galite pasiekti didžiulio progreso, plėtros, sėkmės, jeigu jūs sukombinuosite tas 2 energetikas. Nebūkite pametę galvos dėl savo aistros. Ta aistra jums reikalinga, kad jūs pradėtumėt kažką naujo, kad jūs vystytumėt tą dalyką, bet prie to paties turėkite ir kritinį mąstymą ir atlikite racionalią, detalę analizę. Kodėl aš tai darau, ko aš noriu pasiekti ir kokių žingsnių turiu imtis, kad ten atsirasčiau. Tai tokiu atveju jūs turėsite plėtrą, jeigu jūs pradedat studijuoti kažką naujo, einate į kažkokią naują sritį, nusprendžiat kažkur tais pakeliauti, jūsų pažinčių ratas plečiasi, jūsų suvokimas, pasaulėžiūra plečiasi, taip? Tai turėsite didžiulį progresą ir vat galite pagaliau užkopti taip aukštai, kaip šitas vaikinukas užkopė taip ant kalno knygų. Tai tikrai 26 metai gali būti jūsų progreso metai. Tik sukombinuokite tas 2 energetikas ir būkite atviri visom naujom galimybėm, bet panašu, kad jūs būsite atviri, kad jūs būsite lankstus ir kad jums pavyks turėti tą balansą ir tokiu būdu žingsnis po žingsnio užlipti į kalno viršūnę. Tai didžiausios jums sėkmės visose gyvenimo srityse 26-aisiais ugninio arklio metais. Linkiu įdomių naujų pradžių. Linkiu aistros jūsų akyse tom naujom pradžiom ir linkiu plėstis ir progresuoti. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Jaučiai. Kokie pokyčiai laukia jaučių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis jaučiams, į ką koncentruoti dėmesį 26 metais, kad metai būtų labai sėkmingi. Jautukai jums iškrito 2 absoliučiai priešingų energetikų kortos, tai yra monetų ketvertas bei taurio aštuonetas. Monetų ketvertas susijęs su santaupomis, su finansiniu stabilumu, su fokusu į materialius dalykus, su stagnacija, negalėjimu paleisti kažko, taip mes čia matome daug spinų, moteris sukryžiavusi, sukabinusi savo rankas. Na ir taurio aštuonetas susijęs su emociniu augimu, darimu tai, kas širdžiai miela, darimu tai, kas atneša pilnatvę, paleidimu, keliavimu į priekį, ieškojimo gyvenime kažko tais daugiau, dvasinis augimas. Tai mes turime 2 priešingas energetikas. Ir prieš pradedant jas analizuoti, noriu grįžti prie jūsų raktinio žodžio ir jums iškrito pasitikėjimas savimi, galimybė pasikliauti savimi, pasitikėti savo jėgomis, pasitikėti, kad jūs galite kažką tais padaryti. Tai pas jūs 26 metais gali būti toksai pasimetimas tarp materialinio stabilumo ir dvasinės tuštumos. Sakykime, jūs turite darbą, jisai yra stabilus, bet jūs jaučiatės, kad jūsų dvasinis augimas jau seniai yra sustojęs. Dažniausiai pagal taurio aštuonetą žmonės palieka savo darbą, miestą, draugus, asmeninius santykius ir eina į naują gyvenimo etapą, ieško savęs. Ir aplinkiniai labai nustemba, kai įvyksta tokia transformacija ir jie sako, bet juk atrodė, kad tu pilnai save realizavai tose studijose, tame darbe, toje pozicijoje, tame mieste, su tuo mylimuoju, taip, su tais draugais.
Taip, aš realizavau save, bet aš toje vietoje pasiekiau maksimumą. Aš jau nebeturiu kur stiebtis ir va tas mane neramina, nes gyvenimas dar ilgas, o aš jaučiu tokią beprasmybę, bet finansinė padėtis nebloga. Ir va ateina toksai pasimetimas, ką daryti. Aš lik ir noriu jausti tą pilnatvę, turėti žmonės aplink save, kurie mane įkvėptų stiebtis kažkur tais, kurie mane motyvuotų daryti kažką tais daugiau. Bet prie to paties aš bijau paleisti tai, kas man yra žinoma, tai, kas man yra saugu, tai, kas man yra komfortiška ir tai, kas man atneša pinigus labai lengvai. Monetų ketvertas yra finansinis pagrindas po kojom. Galbūt jeigu jūs jaučiatės, kad jūs dar neturite to pagrindo po kojom, tai pas jūs gali būti situacija, kad jūs nuspręsite kažką keisti, kad tas pagrindas po kojom atsirastų. Pavyzdžiui, keliausite dirbti į užsienį, keliausite studijuoti į užsienį, išeisite iš esamo darbo, taip, bandysite ieškoti kažką tais geresnio, kas jums sukurtų tą fundamentą. Bet jeigu jūs tą fundamentą jau turite, tai va tada pas jūs gali atsirasti tos pilnatvės trūkumas ir jūs pradėsite galvoti, na gal atėjo laikas išeiti iš darbo, gal atėjo laikas atsidaryti kitą verslą, gal šitą verslą reikia užsidaryti, gal atėjo laikas keisti profesiją. Gal atėjo laikas kraustytis kažkur tais ir pabandyti save, pavyzdžiui, užsienyje su ta pačia profesija, nes Lietuvoje aš jaučiu pilnai išpildę save toje srityje ir jau nebėra kur man stiebtis, taip. Tai gali būti va tokios dviejopos situacijos. Kas neturite pagrindo po kojom, jūs galite būti pasiruošę eiti ieškoti profesijos, žmonių, pažinčių, kitų lokacijų, kas jums padėtų sukurti tą pagrindą po kojom. Jeigu turite pagrindą po kojom, pas jūs gali atsirasti dilema, kad kažkaip tai trūksta man tos dvasinės pilnatvės ir norisi stiebtis, kopti kažkur į viršų, o neturiu kur kopti. Tad, kad sėkmingai pakeistumėt savo vektorių, trajektoriją, jūs turite pasitikėti savimi. Jums apskritai būtų nuostabu atrasti balansą. Galbūt jūs dirbate, ten viskas nuobodu, nebėra prasmės, bet prisiminkite, kad egzistuoja laisvalaikis, kad egzistuoja kelionės, o Taurių aštuonetas labai dažnai rodo keliones. Mes keliaujame pailsėti, mes keliaujame pažinti kitus kraštus, gal jums nebūtina paleisti savo to darbo, bet gal jums tada reikia kažkaip pralinksminti, paįvairinti savo laisvalaikį, turėti kažkokių tais didžiulių tikslų savo atostogom, taip, kad jūs dirbate va tuos 6 mėnesius, su tikslu, kad po to 2 savaitės atostogausite, nukeliausite kažkur, kur jūs nebuvote, darysite kažką įspūdingo, ko jūs iki to laiko nedarėte, taip? Apskritai būtų jums nuostabu 26 metais turėti balansą tarp materialinių ir dvasinių dalykų, tarp stabilumo, stagnacijos ir nebijojimo rizikuoti, bandyti kažką tais naujo, reiktų va to lankstumo, taip, ir pasitikėkite savimi, neabejokite, jeigu jūs sėdite toje vietoje, tame darbe, tame mieste, toje šalyje tik dėl to, kad jūs manote, kad jūs esate nepakankamai geri, kad jūs niekam nereikalingi, tai negalvokite taip apie save, taip. Pasitikėkite savimi, kad jūs galite rizikuoti ir kad nepradės jūsų gyvenimas bristi žemyn taip, kad nebus nesėkmių liūno. Na, jeigu jūs kažkaip šitoje vietoje, šitoje pozicijoje sugebėjot kažko tais pasiekti, kodėl jūs manot, kad kitame mieste, kitoje darbovietėje jums nepavyktų to pasiekti, taip? Juk šį kartą dabar tai jūs pasiekėte patys, tai kodėl jūs taip savimi abejojate? Tai išlaikykite balansą ir labai priklauso nuo jūsų situacijos, taip? Reikės kažką tais keisti, reikės leisti gyvenimui tekėti savo vaga, reikės bandyti kažką naujo, ieškoti savęs, galbūt ieškoti tos pilnatvės, pasilikti šitame darbe, bet ieškoti, kaip jūs galite pripildyti savo gyvenimą pilnatvę. Kurti kažkokią tais bendruomenę,
prisidėti prie kažkokios jau egzistuojančios bendruomenės, užsiimti labdaringą veiklą, parama, taip, padėti žmonėms, kuriems reikia tos pagalbos. Galbūt tokiu būdu jūs užpildysite tą tuštumą ir gausite tą pilnatvę. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės 26 metais visose gyvenimo sferose. Raskite balansą ir jeigu jūs norėsite kažką keisti, bet vienintelis trikdis bus nepasitikėjimas savimi, tai šalin tokias mintis, jūs esate verti pokyčių, jūs galite pakeisti kažką tai savo gyvenime pozityvesnė linkme, jūs esate reikalingi, jūs esate geri specialistai ir jūs sugebėsite išeiti iš bet kokios kritinės situacijos. Tai pasitikėkite savimi ir bandykite įnešti naujų vėjų į savo gyvenimą. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare pažymėti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Tigrai, kokie pokyčiai laukia tigrų 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis tigrams, į ką reikia fokusuoti savo dėmesį 26 metais, kad metai būtų labai sėkmingi. Tigrai, pasižiūrėkime, jums iškrito didysis arkanas teismas bei taurių riteris. Teismas nerodo realaus teismo, čia yra labiau karminio didžiojo teismo korta, kai angelas atkeliauja iš dangaus ir pasako mirusiesiems, ar jie eis į rojų ar į pragarą. Tai yra korta, kuri rodo, kad įvyks tam tikri dalykai, kurie anksčiau ir vėliau turėjo nutikti, kažkokie tais karminiai dalykai. Tai taipogi yra vertybių apsivertimo korta, kai kažkas, kas atrodė svarbu, tampa nebesvarbu, o kas atrodė nesvarbu, tampa labai svarbu. Jūsų suvokimas į tam tikrus dalykus 26 metais gali labai pasikeisti. Net ir jūs kaip žmogus galite labai pasikeisti būtent po tų vidinių transformacijų. Čia, kaip sakoma, kai būna vidurio amžiaus krizė, taip apsiverčia vertybės aukštyn kojomis. Tai teismo korta jums taipogi gali atnešti tą apsivertimą tam tikrų vertybių. Na, o taurių riteris yra susijęs su veiklomis, kurios yra širdžiai mielos, su asmeniniais santykiais. Tai kažkas tai gali transformuotis, jūsų požiūris į santykius, jūsų požiūris į meilę, jūsų požiūris į jūsų antrąją pusę, jūsų požiūris į jūsų mylimas veiklas, hobius, kuriuos turite. Taip, galbūt jūs suprasite, kad aš ilgą laiką gyvenau iš pareigos, kad turiu padaryti tą, turiu atsiskaityti šitiem žmonėm, turiu padėti šitiem žmonėm ir nieko nedariau, kas mane džiugintų, kas man būtų širdžiai artima. Ir gali būti tokia transformacija, kad jūs nuspręsite, viskas, 26 metais aš pradedu rinktis dalykus pagal tai, ko mano širdis nori, taip, pagal tai, ką aš mėgstu daryti gyvenime, kas man yra svarbu. Teismo korta taipogi yra vertinimo angelas, taip pasako įvertinimą, kurį gavo žmogus po mirties, taip, tai ar išlaikė savo gyvenimo egzaminą ar ne, ar eis į pragarą ar į rojų. Tai teismo korta gali būti ir vertinimo korta, kad jūs įvertinsite savo santykius, įvertinsite apskritai savo gyvenimą ir parašysite savo kažkokį tais pažymį, taip, jeigu jūs suprasite, kad jūs gaunate 10, 9, tai galbūt jūs ir toliau keliausite tą vagą, bet jeigu jūs išanalizuosite savo gyvenimą ir jūs savo parašysite kokį tik 5 ar 7,
Tai jums čia bus toks kaip supurtimas, taip, kad atsipeikė, kad atėjo laikas padaryti taip, kad tu savo gyvenimą galėtum įvertinti 9 ar 10, taip. Tai va toks va kažkoksai tai svarbus vertinimas, taipogi angelas duduoja, tai yra žinia, taip, svarbi žinia. Tai gali ateiti pas jūs svarbi žinia, susijusi su asmeniniais santykiais, tokios transformacijos santykių, tai galbūt jūs turėsite pasiūlymą tuoktis, galbūt pagaliau jums žmogus pasipirš, galbūt jūs sužinosite žinią, kuri apvers jūsų gyvenimą aukštyn kojom, būtent šeimos pagausėjimas, taip. Na, kažkokios tai transformacijos, pokyčiai gali būti susijęs su asmeniniu gyvenimu arba veiklomis, kurios yra širdžiai mielos. Taipogi taurių riteris reprezentuoja kūrybą, kūrybinę veiklą, hobius, kurie yra kūrybiniai, taip. Kažkas galbūt pagaliau jūsų kūryba bus įvertinta, pastebėta kitų žmonių, taip. Tai, ką jūs darėte ilgą laiką ne dėl pinigų, o tiesiog, kad jums buvo malonu, pagaliau gali būti išgirsta, pamatyta, taip, didesnio kiekio žmonių. Na ir jūsų raktinis žodis 26 metams - išmintis, žinios, suvokimas, supratimas. Na tai vad būtent ta išmintis, toks jausmas, kad 26 metais atkeliaus pas jūs didesnis kiekis išminties, taip. Būtent gali ateiti suvokimas, kad iki to laiko jūs kažkaip neteisingai gyvenote, ne tie prioritetai pas jūs buvo, taip. Teismo korta rodo vidinės transformacijas. Kartais tos vidinės transformacijos seka po išorinių transformacijų, bet dažniausiai pagal teismo kortą vyksta tiesiog vidinės transformacijos. Gali išorinių jokių transformacijų nebūti. Jokių staigių pokyčių, jokių sukrėtimų, jokių išbandymų. Tiesiog gali būti vieną dieną atsikeliat ir toksai pabudimas lyg iš sapno, kad ką aš čia darau, kodėl aš sėdžiu šitoje vietoje, jeigu visiškai man širdžiai nemiela ta vieta, tas darbas, ta pozicija, ta užduotis, tas gyvenimo tikslas pasenęs, aš tą tikslą sugalvojau, kai man buvo 20, dabar aš suprantu, kad jisai neaktualus, kodėl aš vis dar seku tomis pėdomis, taip. Tai vat toks jausmas, kad sukaupsite daugiau išminties per tuos metus. Teismas yra ir dvasinė korta, tai būtent susijusi su tais dieviškais, religiniais dalykais. Tai toks jausmas, kad va tos dvasinės išminties gali padaugėti jumise, taip. Tai 26 metais svarbu siekti išminties, gyventi nelaužant aukštos moralės standartų, bet darant tai, kas jums širdžiai yra malonu, taip. Einant tą kryptimį, kur jūs jaučiate, kad jūs save realizuojate, kad jūs galite žmonėm padėti, kad jūsų talentas gali kažką naudingo padaryti, taip. Kaupkite žinias, kaupkite dvasinės, religinės, ezoterinės žinias, kaupkite žinias apie sritį, kuri jums yra mylima, artima, kaupkite žinias apie santykius, vis dėlto čia jums iškrito taurių riteris, kažkoksai tai pasiūlymas, taip, širdies pasiūlymas, tuoktuvės, sužadėtuvės, vaiko gimimas. Kaupkite žinias apie tas sritis. Bandykite stebėti aplinką, suprasti. Net jeigu jums ir atrodo kito žmogaus kažkokie tai poelgiai nesuprantami, tai pasistengkite suprasti juos, taip. Skanuoti aplinką, tiesiog kas vyksta šalia jūsų, aplink jūs. Galbūt pamatysite kažkokius tai ženklus, kad gyvenimas jūs stumia eiti tą kryptimį ar tą kryptimį, ko anksčiau nepastebėjote, taip. Ir va dėl to turėsite tą tokį pabudimą, kad kaip aš anksčiau nemačiau viso to, ką man gyvenimas dabar rodo, kažkoksai tai toks nušvitimas gali būti. Tai tikrai linkiu sėkmės 2026 metais visose gyvenimo srityse. Linkiu nuostabių transformacijų, kurios privestų jūsų gyvenimą prie pozityvių naujų pradžių, kažkokių tai svarbių gyvenimo pokyčių, privestų prie išminties ir kad jūsų gyvenimas turėtų pilnatvę.
Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Kiškiai, kokie pokyčiai laukia kiškių ugninio arklio 2026 metais. Bei vienas raktinis žodis, kur reikia sukoncentruoti savo dėmesį kiškiams, kad 2026 būtų labai sėkmingi metai. Kiškiai, pasižiūrėkime, jums iškrito lazdų dama ir didysis arkanas bokštas. Pradėkime nuo lazdų damos. Galbūt 26 metais jums bus svarbi ši moteris, o galbūt jūs esate ta moteris. Lazdų dama yra ugnies stichijos moteris, tai yra liūtas avinas šaulys. Ir jinai nelaukia, kol kažkas kažką padarys, atneš jai ant lėkštutės. Iniciatyva visada eina iš jos pusės, jinai daro tą, ką jinai nori, ne tą, ką reikia, bet tą, ką nori. Jinai nebijo rizikuoti, jinai nebijo pradėti kažką naujo, nesvarbu kiek jai metų, nesvarbu kokia šeimyninė padėtis, taip, jinai visada pasiruošusi įsakinėti, daug judėti, rizikuoti ir daryti tai, ką jinai trokšta daryti. Na ir šalia iškrenta bokštas. Bokštas griūna, tai reiškia, kad tai bus transformaciniai metai, reikės išeiti iš už savo komforto zonos ribų. Kai griūna mūsų tvirtovė, viskas, mes nebeturime kur pasislėpti, taip, mes turime eiti, ieškotis prieglaudos, kas mus paremtų, kur prisiglausti, kaip dabar gyventi, taip, tai vat, kai griūna bokštas, tai rodo, kad ateis arba netikėta žinia, arba kažkas tai iš jūsų gyvenimo pasitrauks ir atlaisvins vietą naujoms pradžioms. Bet kai bokštas griūna jisai dėl to, kad pamatai nebuvo tvirti. Tai grius tik tai, kur neturėjote stiprių pamatų. Jeigu turėjote su kažkuo tai stiprius, tvirtus santykius, grindžiamus aukštą moralę, tai tie dalykai nepasitrauks iš jūsų gyvenimo. Pasitrauks tik nereikalingi žmonės, nereikalinga darbovietė, nereikalingi kontaktai, nereikalinga gyvenvietė, nereikalingas būstas, taip, na tai, ko jums tikrai nereikia, tai, kas jums nepadeda šiame etape. Ir kai griūna bokštas, reiškia, atėjo laikas statyti naują bokštą, bet šį kartą jau turite pasirūpinti, kad tie pamatai būtų tvirti, kokybiški, stiprus. Tai reiškia, turėsite daugiau dėmesio skirti būtent komunikacijai, kokybiškai komunikacijai su kitais žmonėmis. Taip, galbūt ir patiems teks įdėti daugiau širdies į tuos ryšius. Tai gali būti ir verslo partneriai, ir naujas darbdavys, ir kažkokie tais nauji kaimynai. Į kažką šį kartą reikės įdėti daugiau pastangų, kad ir naujas verslas gali būti, taip. Tai vat gali būti, kad arba šita moteris jūs prives prie tos transformacijos, arba šita moteris esate jūs ir jūs suprasite, kad atėjo metas veikti ir aš griaunu viską, aš nenoriu čia pasilikti. Nuo šiol aš darysiu tam tikrus dalykus visiškai kitaip, negu dariau iki šio momento, taip. Tai nebijokite išeiti iš komforto zonos, nebijokite rizikuoti, nebijokite daryti kažką kitaip, negu jūs esate įpratę daryti. Tai jums atneš didžiulę sėkmę, naujas pradžias, daug pozityvių dalykų. Ir jūsų raktinis žodis, kuris jums iškrito, parama, padrąsinimas, asistavimas, na vat būtent parama, ramstis, tai yra būtent tas stiprus pamatas, kurio jums trūko iki 2026 metų. Tai 26 metais jūs turite pradėti remti kitus, jeigu norite, kad kažkas paremtų jūs, pradėti drąsinti kitus, jeigu norite, kad kiti žmonės
padrąsintų jūs, taip. Perkeltinė prasme tiesiog jūs turite sukurti stiprius pamatus. Viską, ką jūs pradėsite 26-aisiais, įdėkite daugiau širdies į tas naujas pradžias, sąmoningiau žiūrėkite į naujus ryšius. Tai yra, atidžiau klausykite, ką žmonės sako, rūpestingiau reaguokite į jų žodžius, taip bandykite sukurti stiprų ryšį. Nesvarbu, ar tai kažkokie tais kontaktai versle, samdomam darbe, tai yra nauji meilės santykiai, taip. Viskame bandykite žmonėms siūlyti savo paramą ir ta parama, padrąsinimas grįš jum atgal su kaupu, taip. Tai kiškiai linkiu sėkmingų transformacijų, drąsiai lipkite iš savo komforto zonos, iš jūsų gyvenimų išeis nereikalingi dalykai ir ateis šviežios, naujos, gražios pradžios. Ir linkiu, kad tos pradžios, kad tie kontaktai šį kartą būtų stiprus, kokybiški ir ilgaamžiai. Tai didžiausios jums sėkmės visose gyvenimo srityse 2026 metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Drakonai. Kokie pokyčiai laukia drakonų ugninio arklio 2026 metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia koncentruotis drakonams, kad 26 metai būtų labai labai sėkmingi. Na kągi, drakonai, pažiūrėkime. Jums iškrito lazdų riteris ir lazdų dvejetas, dvi ugnies stichijos kortos. Pradėkime nuo lazdų dvejeto. Lazdų dvejetas yra pasirinkimas tarp dviejų lazdų. Rinktis kairę ar dešinę, rinktis A ar B, rinktis įprastą kelią ar rizikuoti. Tas klausimas būti ar nebūti, ką pasirinkti. Tai yra analizės pasirinkimo momentas, kai jūs sprendžiate, kuria kryptimi judėti, ką daryti toliau, tai pasirinkimo metas. Taipogi lazdų dvejetas dažniausiai atvaizduojamas su gaubliu rankose ir gaublys reprezentuoja keliones, užsienį. Šios dvi kortos kartu tikrai jums gali rodyti keliones, kadangi lazdų riteris rodo judėjimą, didesnį aktyvumą negu įprastai. Tai gali būti, kad daugiau teks judėti, daugiau keliauti, daugiau skraidyti, daugiau naudotis autobusais, traukiniais, taip kažkokiu tais transportu. Lazdų dvejetas taipogi tos dvi lazdos, tos lazdos gali būti nutolusios viena nuo kitos ir, pavyzdžiui, rodyti, kad yra jums artimas žmogus užsienyje, ar jūsų antroji pusė, ar kažkoks kitas šeimos narys, taip. Ir jums, pavyzdžiui, gali tekti judėti tarp šalių, tarp miestų, taip, grįžti pas save namo, tada aplankyti tą žmogų, vėl grįžti pas save namo. Galite daugiau laiko praleisti automobilyje 26 metais, teks keliauti daug iš taško A į tašką B, iš taško B į tašką A, taip, tarp dviejų nutolusių objektų. Na ir dvejetas vis dėlto rodo porą, du žmonės. Tai panašu, kad į savo tikslus įtrauksite ir dar bent vieną žmogų, kuris jums gali padėti, taip. Lazdų riteris būtent rodo motyvaciją, užsidegimą, liepsną akise. Turiu tikslą, einu tikslo link, esu užsidegęs, motyvuotas, ryžtingas, žinau, kad pasieksiu visko, ko tik tais noriu. Bet panašu, kad tų dalykų sieksite dviese, poroje su kitu žmogumi gali būti, taip. Arba tai bus, kad 26 metais turėsite kažkokį tai svarbų sprendimą atlikti, pasirinkti vieną iš dviejų variantų ir jau tada, kai jūs nuspręsite, kur link jūs keliaujate, tai jūs tuomet taip užsidegsite su tokia motyvacija, tiesiog rausite į priekį, taip savo tikslų link tiesiog skriesite. Tai dvi ugningos kortos, bet
Prieš raunant į priekį labai gerai pasverkite tuos pasirinkimus už ir prieš, taip, visą analizę pliusų minusų pasidarykite, kuris jums atrodo naudingesnis, geresnis. Ir jau tuomet galite, taip sakant, trauti į priekį savo tikslų link. Gali būti, kad daugiau tiesiog kasdienybėje teks jums judėti. Turėsite galbūt kasdienių tokių ilgesnių kelionių. Galbūt iki šiol nereikėjo jums niekur važinėti, dabar reikės, pavyzdžiui, važiuoti, taip, kiekvieną dieną. Daugiau šalių aplankysite, daugiau pasaulio pamatysite, pasaulėžiūra pasikeis. Na, arba reikės, pavyzdžiui, gyventi tarp dviejų šalių, tarp dviejų miestų, taip, jūsų artimasis gyvena užsienį, dėl to jūs jaučiate, kad ir ten jūsų namai, bet tuo pačiu jūs gyvenate dar kitoje šalyje, tai ir ten yra jūsų namai. Na, gali būti, kad būsite kažkaip tarp dviejų skirtingų objektų 2026 metais. Na ir jūsų raktinis žodis 26-iesiems – transformacija, radikalūs pokyčiai, vidiniai pasikeitimai. Tai transformacijos gali būti tiek išorinės, tiek vidinės, o gali būti, kad išorinės transformacijos privers ir transformuotis jūsų vidų, jūsų vertybėms, jūsų mąstymui apie gyvenimą, apie tikslus, kas yra svarbu, o kas nėra svarbu. Taip, jeigu daug keliausite, tos kelionės, skirtingi žmonės, tradicijos gali pakeisti jūsų požiūrį, taip. Jeigu teks kažkokį tai svarbų pasirinkimą atlikti 26-aisiais, tai tas pasirinkimas ir judėjimas to pasirinkimo link, to tikslo link, irgi kažkaip gali jūs transformuoti. Na, kažkas tai vyks kitaip negu įprastai, jums tai sukurs kažkokio tai stebuklo jausmą. Jūs galite pajausti, kad jūs visiškai pasikeitėt, taip, kokie jūs buvot iki 26 ir kokie jūs būsite po 26. Galbūt jūs pagaliau atradote sritį, kurioje jūs tiesiog užsižiebėte kaip degtukas, ant kiek ta sritis jums yra širdžiai maloni. Net atrodo, kad jūs nuovargio neturite, ant kiek jums įdomi ta sritis ir tiesiog nenuvargstate. Atrodo, galite daryti, taip? Priimkite svarbų sprendimą 26 metais, pasirinkite vieną iš dviejų variantų ir tuomet jau užsidegę lėkite, bėkite savo tikslo link, daug judėkite, galbūt tai bus metai, kai jūs pradėsite lankyti sporto klubą, daugiau sportuoti, daugiau vaikščioti, bėgioti, eiti į kažkokius tai grupinius užsiėmimus. Netgi gali nutikti tos išorinės transformacijos, kūno transformacijos, jeigu jums natūraliai teks daugiau judėti, taip gali būti, kad ir jūsų išvaizda pasikeis. Tai linkiu įdomių kelionių, linkiu judėti užsidegusiom akim savo tikslo link ir linkiu labai sėkmingų, akis atveriančių transformacijų 2026 metais. Didžiausios jums sėkmės visose gyvenimo srityse. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Gyvatės. Kokie pokyčiai laukia gyvačių ugninio arklio 2026 metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką turi koncentruotis gyvatės, kad 26-ieji būtų labai sėkmingi metai. Gyvatės, norėčiau pradėti nuo jūsų raktinio žodžio. Jums iškrito pasišventimas, atsidavimas. 2026-aisiais panašu, kad reikės rasti žmogų, į kurį jūs norėtumėt lygiuotis. Galbūt dėl tam tikrų žmonių pasiaukoti reikės. Jums iškrito šiaip labai įdomios kortos. Pirmoji korta tai yra taurių trejetas ir didysis arkanas saikingumas. Tai taurių trejetas rodo džiaugsmą,
bendruomenę, bendrystę, jums artimus žmones, kad reikia viską daryti kartu su pagalba, kartu su kitais žmonėmis. Nepamiršti atšvęsti savo pasiekimų, nepamiršti apskritai džiaugtis kiekvieną dieną, gyventi momente čia ir dabar, taip, va tokio šventimo korta. Bet saikingumas iškrito ir saikingumas yra apie saiką, ypatingai pabrėžia tą svarbą sukontroliuoti save, savo troškimus dėl geresnės ateities, taip. Tai yra, jeigu per daug švenčiate, per daug svaigiųjų gėrimų vartojate, atėjo laikas juos apriboti. Jeigu per daug cukraus, kofeino, atėjo laikas juos apriboti. Nesveikai valgote, atėjo laikas sveikai maitintis. Per daug išleidžiate pinigų tiesiog kai liūdna nuotaika, atėjo laikas sukontroliuoti tą troškimą. Per mažai miegate, atėjo laikas pradėti sekti miego režimą ir kažkaip rimčiau į jį žiūrėti. Taip, vietoj filmų rinktis knygų skaitymą, vietoj išlaidų rinktis taupymą. Kai mums reikia save kontroliuoti, nes mes žiūrime į platesnį, didesnį paveikslą, tai yra mes žiūrime ir į savo ateitį, ne tik į šį momentą ir suprantame, kad sveikata bus geresnė, jeigu aš dabar tam tikrus dalykus paaukosiu. Finansinė padėtis, santaupos bus didesnės, jeigu tam tikrus dalykus aš dabar paaukosiu, taip. Saikingumas yra pati lėčiausia korta, ramiausia korta. Būsena emocinė turi būti stabili, kaip tų vienuolių, kurie meldžiasi Indijoje ir jokia situacija neišmuš iš vėžių, taip. Tai apie tokią būseną kalba saikingumas. Ir kad pasiekti tokios būsenos mes dažnai turim save apriboti. Kai mes save apribojam, imamės kažkokios tai askezės, taip, kažkokių tais draudimų, mes suprantame, ant kiek mes galime būti tvirti, ant kiek mes turime ištvermės, taip, kad mes galime, jeigu mes galime save sutvardyti nuo kofeino, cukraus, svaigiųjų gėrimų nors savaitę, tai ant kiek mes galime viską lengvai pasiekti gyvenime, taip? Nes jau kai kūnas pajaučia, kad ilgą laiką kažką darėt, kas nėra gerai ir greitai tą dalyką eliminuojat iš savo gyvenimo, taip? Pavyzdžiui, nustojat naudoti cukrų. Tai atrodo, kad visos mintis tik apie tą cukrų ir sukasi, taip? Kaip narkomanai negavę savos dozės. Tai kiekvienas mes turime tų savo priklausomybių. Ir jeigu mes sugebame jas pažaboti, pas mus atsiranda tokia vidinė tvirtybė, atrodo, kad mes galime šiame gyvenime padaryti bet ką. Ir dažnai, kad mums pavyktų save apriboti ir išlaikyti tą askezę, mums reikia pasikliauti tomis aukštesnėmis jėgomis, mums reikia susifokusuoti į religiją, į šventus dalykus, į maldą, taip, toks jausmas, kad mes per tuos dalykus, per mąstymą apie šventus dalykus mes gauname papildomos tvirtybės, energijos, kuri padeda mums sukontroliuoti savo troškimus. Tai jeigu jūs per daug švęsdavote, per daug buvote atsipalaidavę, tai atėjo laikas šiek tiek rimčiau į viską pasižiūrėti ir rasti balansą, taip? Kartais būti rimtesniems, daugiau dirbti, mažiau švęsti, bet jeigu jūsų situacija yra visiškai priešinga, taip, jūs esate vieniši vilkai, kurie tik dirba ir dirba, tai šios kortos kviečia surasti balansą, kad reikia pabūti bendruomenėje, kad reikia pabendrauti su kitais žmonėmis, kad reikia sukurti artimus ryšius, kad reikia pasidžiaugti net ir menkiausiomis pergalėmis, pasiekimais, taip? Galbūt 26 metais jums bus labai svarbus tie ryšiai, kad pasiektumėte savo tikslų. Taipogi galbūt tie žmonės padės jums išsilaisvinti nuo tam tikrų priklausomybių. Galbūt tai bus kažkokia tais bendruomenė, taip. Ir pasižiūrėkite, kaip tos 3 moteris yra atsisukusios, žiūri į tą vieną moterį sėdinčią su 2 balandžiais ant savo rankų, taip.
Toks jausmas, kad jos lygiuojasi į tą moterį, kuri sėdi sukryžiavusi kojas. Tai va tas va raktinis žodis pasišventimas, atsidavimas. Galbūt jūs 26 metais atsiduosite kažkokiai tai bendruomeniai, įdėsite savo širdį į tos bendruomenės veiklą. Surasite bendraminčių, kurie pavyzdžiui eina per tas pačias situacijas ir jums visiems bendrai kartu pavyks lengviau praeiti tuos etapus, taip. Galbūt surasite žmonių, kurie yra labiau religingi, susifokusavę į dvasinius, o ne į materialinius dalykus ir dėl to ir jūsų požiūris pasikeis ir jūs būsite įtraukti į tas veiklas, taip. Bet panašu, kad kažkam turėsite atsiduoti, pašvęsti savo gyvenimą, savo metus 26 metais. Ir tai jums gali atnešti pilnatvę, tai gali jums padėti susidoroti su nerimu, tai gali jums padėti atnešti balansą į jūsų gyvenimą, kadangi saikingumo korta, kam reikalingas saikas, kad mes turėtume balansą gyvenime, kad mes turėtume aukso viduriuką. Vat laimė ir slypi tame aukso viduriuke, kad nieko mes negauname per daug ir nieko mes negauname per mažai, mes gauname būtent tiek, kiek reikia. Vat būtent tada ir ateina į mūsų gyvenimą pilnatvė, dėkingumas už viską, ką mes turime. Tai va 26 metais jums yra puikus laikas save sukontroliuoti nuo kažkokių tais priklausomybių, nuo tam tikrų produktų, įpročių, kuriuos perdozavus gali būti blogas rezultatas. Puikus laikas išmokti savyje surasti tą ramybę, kažkokiu tais būdu panaikinti tą nerimą. Tai gali padėti religiniai dalykai, dvasiniai dalykai. Taipogi meditacijos, kvėpavimai, joga, požiūrio pokyčiai, kitoks požiūris į tą pačią situaciją. Labai svarbus balansas ir aukso viduriukas. Ir panašu, kad reikės kažkam pasišvęsti, atsiduoti, kad metai būtų sėkmingi. Tai gyvatės linkiu sėkmingų 26 metų, linkiu sėkmės visose gyvenimo srityse, linkiu pilnatvės. Ir linkiu stiprybės apribojant save nuo tam tikrų žalingų dalykų. Tai gali jūs labai sustiprinti ir jūs pamatysite, kaip visiškai kitaip pradėsite reaguoti į gyvenimo iššūkius. Ir linkiu didžiausios sėkmės ieškant lyderių, į kuriuos jūs galite lygiuotis, kurie jūs įkvėps ir motyvuos keisti ir gerinti savo gyvenimą. Tai gyvatės didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.